Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Šiandien skubu atsakyti į vieno darbdavio klausimą. Ar darbuotojas turi teisę nutraukti darbo sutartį dėl to, kad jam yra paskelbta prastova ir reikalauti išmokėti išeitinę išmoką? Priklausomai nuo to, kokiu pagrindu darbuotojui yra paskelbta prastova. Jeigu prastova darbuotojui yra paskelbta dėl ekstremalios situacijos ir karantino, tai darbuotojas negali pasinaudoti savo teise nutraukti darbo sutartį dėl prastovos ir gauti išeitinę išmoką. Jeigu prastova darbuotojui yra paskelbta dėl kitų priežasčių, kai darbdavys negali jam suteikti darbo sutarties sulygto darbo, tai esant tam tikroms sąlygoms, darbuotojas gali reikalauti nutraukti darbo sutartį dėl prastovos ir išmokėti jam išeitinę išmoką. Daugiau apie tai galite sužinoti, pasižiūrėję kitą mano video teisinę konsultaciją, nuoroda turėtų atsirasti netrukus jūsų ekrane, taigi jeigu įdomu, pasižiūrėkite. Na, o jeigu skelbiate darbuotojams prastovą, tai žinokite, kad turite atitinkamai tai įforminti ir ekstremalios situacijos laikotarpiu, skelbiant prastovą, būtinai nurodykite, jog prastova yra skelbiama būtent dėl to, kad dėl ekstremalios situacijos ir karantino darbdavys negali suteikti darbuotojui darbo sutarties sulygto darbo. Tokiu atveju apsisaugosite nuo tokios situacijos, kai keliasdešimt ar net keli šimtai darbuotojų pateiks jums prašymus atleisti iš darbo dėl paskelbtos prastovos ir reikalaus išmokėti išeitinės išmokas. Šiandien tiek. Jeigu turite klausimų man, tai iki visada galite juos pateikti arba elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt arba pateikdami užklausą mano internetinėje svetainėje teisinekonsultacija.lt ir netrukus gausite mano atsakymą. Ačiū visiems, kas žiūrite. Kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, kad pirmieji sužinotumėte naujausią mano paskelbtą informaciją. Ir iki.